myli krepšinį, myli moterų krepšinį, tikrai žino, daro daug kitų darbų, tai yra atkovoja 7 kamuolius, atlieka net 4,5 rezultatų. Prasideda paskutinioji pirmojo ketvirčio minutė, Pletkutės taškai krepšyje. Atskirai minėjau Luizės Šeptės vardą, tai turbūt Lininas su kamuoliu, nesenai ant parketo pasirodys su žaidėja. Ir taškai krepšyje, jeigu turėtų tokią galimybę. Čirša. Paulo Cirša pelno 6 tašką, o RSU komandai. Čia viskas labai labai maisadyje. Ir jos taškai. Dijas atkovoja kamuolį ir 5 sekundės. Ir Locinicis metimas iš toli 3 taškai. Na, o Vilius Stanišauskas jau veikiausiai kad patikė šių rungtynių Dulane su kamuoliu. 67-50 ir mažiau nei 3 minutės. Linina 3 taškai.